paklausti, Jonai, ką tu paruošęs, kaip tu jautiesi, kiek tau metų, kas tavo mokytojai, ką tu mokaisi, ką tu groji, ką tu respektini. Taip, tai pirmiausia, aš dabar neseniai įstojau į akademiją, tai man daug labai davė pažinti džiazo muziką. Šiaip pagrindė domiuosi gospel chopsais, funku, džiazu, truputį groju roką. Ačiū. Ir groju 8 metus. Kas tavo mokytojai? Ai, mokytojas dabar Darius Rūdis. Ar tu turi draugę? Reiškias laisvas. Ką pagrosi šiuo atveju? Tai iš pradžių pagrosiu savo kompoziciją darytą su minusu ir po to dar man padės draugai gyvai. Tai tada mes pasiruošę tavęs klausyti ir jeigu bus kas nors negerai su garsu, tau trūks fonogramos ar kažko, nebijok pasakyti, nes po pasirodymo jau negalėsiu pasakyti visiems, kad negirdėjau fonogramą. We'll be right back.
Jo. Matai, pasirodo Lietuva ne tik akordeonistų kraštas.